tos rungtynės tikrai, ko šiek tiek pasigėdom pirmose rungtynėse Panevėžy, daugiau kovos, daugiau naglumo. Tai šiandieną jo buvo daug ir tą ir pasakėm Rubinį, jau šias rungtynės mes tik žaidėjom galim padėkoti, nes manau, kad tikrai atidavė visas savo jėgas. Tai ko mes prašym prieš rungtynės, kur buvo akcentas, kad turim šiandien kaip kristant kiekvieno kamuolio mes tą darėm. O detalės, gynybos, polimai, tai momentais užstrigdavom ir priimdom netokį sprendimą, aš priimdau netokį sprendimą ir viskas. Ir išslydo tas rungtynės. Šiandien nutarė žaisti labai mažą rotaciją, jau pagrindiniais krepšininkais remtis ėjot Vabank ir jėgų panašu, kad gale ir pritrūko, ar ne? Nu, galim sakyti, kad ir jėgų pritrūko, bet aš nelabai norėčiau gal prie į tą akcentuotis, nes adrenalinas geras, žaidėjai atidirbo, tikrai aš sakau, šiaip džiaugiamės. Šiandien daug emocijų buvo ir dar sidavėtas su Taroliu gale uždėjo žvakutę ant tortuko emocinio. Kaip jūs pats vertinat tą paskutinį epizodą? Ja, žinot, aš žinau, kodėl jie tą padarė ir kur ta priešistorė yra, nes tai yra užimtinė taška. Mes kai įmetam, tai yra, pavyzdžiui, perkamas maistas, tas žaidėjas, kuris įmeta. Ir čia Vytas Šulskis, žaidžiant reguliariam sezone, įmėtė šimtinę tašką būtent prieš Lietkabelį ir mūsų suolą parodė. Tai iš tikrųjų gal šiek tiek nepagarba, kad jie mum rodo tą. Mes būdami šiek tiek gal aukštesnės klasės iš kaimų, iš Pasvalio, bet mes aukštesnės klasės mentaliteto žmonės, mes džiaugiamės tarpusavį. Jie nori žaidinėti varžovą. Tai kaip ir sakau, aš tai jam linkiu sėkmės žaidžiant pusfinalį ir taip toliau. Bet čia sakau, čia yra emocija, kur galima buvo išvengti. Iš tikrųjų galima išvengti. Manau, kad pagrindiniai du teisėjai tikrai neblogai tvarkėsi su rungtynėm. Jeigu yra peržiūros, labai aišku, ten sunku, žinot, jie eina pasižiūrėti, nusprendžia nesportinės ir taip toliau, bet vėlgi, tai, kai tu sulėdė tai žiūri, nu, tai matosi tas lėtas veiksmas žaidimo dinamikoje. Aš manau, kad tam tikrų nesportinių tikrai galėjo neduoti. Bet iškrito vienas mums teisėjas iš akiračio, nes tikrai šiek tiek, bet sakau, nekaltinu, bet negalim, nu vis tiek aš suprantu, kad mes esam iš mažesnio miestelio, bet vis tiek nu, kažkiek pagarbos verti mes kovojam. Kai mes blogai žaidžiam, negali niekur prie teisėjų kabintis. Ketvirtą ratą mes nelabai ką galim kabintis. Tai. Bet šiandien aš manau, kad buvo kova ir jeigu netgi žiūrint taip prie pliusinio mūsų rezultato pasipylė 4, gal net 5 iš eilės abejotini švilpukai. Sakau abejotini, nes vėlgi, tai aš irgi, man užstoja, aš nematau, bet vėlgi kyla emocijos, tai automatiškai kyla ir iš jų, ir iš mūsų pusės, tai šiek tiek buvo paleista ta rungtynių kontrolė. Bet sakau, čia yra play-offai, tokia turi būti emocija. Ir aš norėjau tokių emocijų ir Panevėžy. Mes tokie nebuvom, mes nebuvom tie underdogai nurašyti, kurie turi kabintis ir bandyti iškovoti pergalės, bent jau norų. O šiandieną tas buvo, tai sakau, dėl to pykt negalim žinai. Tikrai kovingumo iš jūsų šiandien neatimsi ir ypatingai šitose rungtynėse atrodė, kad legionieriai, kurie visą ketvirtą ratą dažnai net ir simuliuodavo, šiandien buvo ant bangos, bet kaip jūs treneri aiškinat, kad, sakykime, ketvirtajame rate jūsų komanda staiga tapo visai kitokia, negu buvo, pavyzdžiui, trečiajame? Tai yra elementaru, čia nereikia labai išmanyti gerai krepšinio, kad susidėlioti visus įvykius. Mes pralaimim Neptūnui, mes praktiškai prarandam bet kokią šansą užimti ketvirtą vietą. Taip pat, kaip ir saugus dėl penktos vietos, įsijungia šitas, įsijungia 2-3 iš eilės pralaimėjimai, atsiranda pykčiai komandai. Vėlgi žinom, kai yra gerai, visi laimingi, visi ir kamuolį gauna, visi džiaugiasi, nuotaika puikiai. Kai tu laimi, kai pralaimi, prasideda šiek tiek niurzgėjimas viens ant kito ir treneris blogą keitimą padarė, aš daugiau noriu žaisti. Tai yra normali situacija gyvenimiška, kai tau nesiseka, tu pradedi aplinkui ieškoti kaltų ir kažkokia atsiranda įtampa. Tuo labiau, kad vėlgi tai nebuvo nei vienos rungtynės mirk gyven, kaip šiandieną buvo ar kaip turėjo būti ir už vakar rungtynės Panevėžyje.
Tai aš manau, kad visi va šitie aspektai susideda, o nu vėlgi mes nesam to lygio komanda, kad 4 ar 5 pralaimėjimus patyrėme, įjungiam aukštesnį bėgį ir grįžtam vėl į gerą formą, taip nebūna. Tai va dėl to labai liūdna, tą žaidėjom pasakėm, kad mes šiek tiek susimovėm būtent 4 rate, ne dėl pozicijos, mes nei praradom, nei pakilom, nei nukritom, bet ateiti su tokia nuotaika, faktas, mums šiandien ir užvakar buvo 2 sunkiau žaisti, negu ateitum su gera nuotaika, gera emocija, kaip kitos komandos. Tai čia manau, kad mes susimovėm 4 rate ant šito. Jūs jaunas treneris, bet LKL'e jau daug sezonų dirbot ir šiandien jau pasibaigus sezonui galima daryti kažkokias išvadas. Jums kažkuo šitas sezonas pačiam buvo išskirtinis, jis turėjo kažkokį skirtingą atspalvį, kažko tai naujo išmokot, kažkas nustebino? Aš manau, kad man tas 4 ratas kaip treneriui tai yra didžiulė patirtis, tai lygiai taip pat ir žaidėjom. Aš manau, kad mes papuolėm į tokią situaciją, kur retai kada būna, kad tu daug labai rungtynių, tu turi tą saugų pranašumą. Ir iš nugaros, atrodo, taip nėra pasiekiamas tas aukščiau ir iš tikrųjų va, čia yra nauja patirtis, kur sakau, kur daug ko pasimokinau tiek aš, tiek mano mūsų trenerių štabas, tiek žaidėjom, čia lygiai taip pat yra pamoka, tik tai turbūt tiek, o daugiau apie patį sezoną, žinot, nu, sakau, tas mūsų 3 rato geras žaidimas, bet vėlgi, kaip ir aš minėjau, 3 rate būtent vienam iš klausimų apie 4, iki jo reikia daug. Iki jo reikia daugti ir mes kaip ir vat, ketvirtam rate galėjom gal bandyti daugti, mes šiek tiek sustojom ir nedaugom. Plius, aišku, sakau, nu, vis tiek Pasvalys, nu, mes sunku mum irgi tu patekti tą ketveriukę, maža salė, nedaug žiūrovų, vėlgi tas... Noras, kad tos 4 didžiosios komandos būtų 4, jaučiasi, matosi, tyčia ar netyčia, bet vėlgi sakau, aš tik tai noriu padėkoti tiek žiūrovam, tiek remėjim, tiek valdžiai. Tikrai buvo sąlygos sudarytos geros dirbti, kaip ir kažkokių tai didelių kipišų konfliktų neturėjom, atrodo. Man kaip treneris svarbu, turėjau pasitikėjimą valdžios su nepataikytais legionieriais, buvo galima juos pakeisti. Vėlgi, kad šiaip pasakysiu įdomesnį faktą, kad mes biudžetų kokiu planavom, mes čia gal direktorius daugiau sakys, kaip mes iki pat galo įvykdėm ir baigėm, bet visi mūsų keitimai nepabrangino nei 1 eurų. Nei komandos. Ir čia vėlgi aš sakau, kaip mes keičiam žaidėjai, mes pirkom žaidėjus už tos pačius pinigus, netgi mums tokios smulkmenos, kaip tie žaidėjai, kurie išvyko, jų kiti klubai apmokėdavo net bilietus, tai mums praktiškai dasidėdavo tik atsiskraidint žaidėjai, bet vėlgi Frankė ir Tritas iš Europos atskrido, tai vėlgi ir mes jau tokius dalykus žiūrim, taupiai gyvenom pagal savo kišenę, stabilus klubas su puikiu generaliniu remėjų pieno žvaigždėm, kur užtikrina mums pastovės pajamas kiekvieną mėnesį ir sakau, gal mūsų tas geras žaidimas ir kai kurių žaidėjų rezultatyvumas iškėlė klausimą, kaip pieno žvaigždės pasiėmė tokius žaidėjus, bet nu, manau, kad Lietkabelį net nėra tokių krepšininkų su tokiom algom, tokiom mažom, kaip žaidžia pas mus žaidėjai. Tai čia yra geras direktoriaus darbas, bendraujant su agentais, ieškant trenerių štabo atradimas tų žaidėjų. Tai čia sakau, bendras komandinis darbas, tai man svarbu, kaip treneriu jausti tą pasitikėjimą, gaila, kad turbūt nuvylėm ketvirtam rate. Okay, tonight we made a big step to reach our goals. Our goals is medal in LKL. And today we made that most important step. I knew what kind of game I can expect here in Pasvalis. I'm coach who first of all I'm from Serbia and I'm a coach that I wanted that my team play good defense, but against Pasvalis we are always in trouble because of they have a lot of offensive potential weapons. And every our game is like NBA score. But okay, the most important thing that we won today, we had problem in the beginning, we start very slow. I have to translate, sorry.
Without translation today, without translation. Okay. Yes. Coach, yep. Okay. About differences between the first game and the second tonight, how many differences did you see tonight? We start very well in Panavežis with more energy in front of our fans. Same scenario here in Pasvalis. They start with more energy, but in one moment, Marius Valinskas did good job for us. He stepped in the court, start play full court defense, and he woke up other guys. And from that moment, we start to fighting, you know, from each possession. And second half, we try to use our advantage, and I'm only not satisfied with our defensive rebound. A lot of emotions today, and such a calm coach as you got a technical foul. What happened? Okay, now I can tell what's happening. What situation that Lekunas miss layup, ball didn't touch the rim. You know, I'm a coach. I'm not a fan front of TV. I just ask referee why new offense, because they give them new offense. Okay, I didn't ask like sorry ref, why do? I was under emotion and I said why new offense. He gave me technical, but okay. Talking about emotions, your players Sinovets and Taronis showed something interesting for Gediminas Petrauskas, your opponent. No. First of all, I must apologize for Pasvalis player if we made something wrong. I will explain everything. It was answer we play here in a league game, and Pasvalis beat us very very badly, and in the last minutes, player Šulskis make dunk on us and he do the same. Okay. It was, you know, players remember that. I cannot that, you know, avoid that. But one more time, I apologize first of all to coach Petrauskas and for the players. And now, coach, congratulations. Your team became a top four team of BetSafe LKL this year, and Žalgiris is waiting for you. Your thoughts about semi-final and the chances to beat Žalgiris? Yes, we didn't think about semi-finals until now. From now, we'll start think about Žalgiris, but, you know, everybody know who is Žalgiris. For sure, I'm type of person that I will not give up in front, and every game I want to win, I will try to make that my players think the same. And okay, we will give our best, and we will see what we can expect. The only thing what is very not good, because we don't know when we play. It's a big problem. I'm young coach, but maybe some of my colleagues, older coaches, will say the same. After the game now, I don't know if my team play for 3 days at Sunday or Tuesday. In playoff, it's big difference. 2 days mean a lot. We have many problems with injuries, and 2 days for us like oxygen. And okay, we will practice tomorrow and we will see what's going on in other games. Also, coach, you mentioned about your injuries. What chances to see Jasaitis and Čekarevič in the semifinal? Grabauskas knows. Grabauskas told me no. Simas won't help us. He's really disappointed because he cannot play, but he still feel pain. Marko got groin problem, and from the game in Prienai, it was 10 days break, and we will see. It's like Monday, Tuesday, but you know, if players still feel pain, doesn't matter. If doctor say 5-10 days, if you cannot play. I must say that Sinovets, he play with big pain, and he help us a lot, not statistically, but he's very important for us, and he give us a lot, and this is the example how professional player must
must do his job.